Luisas, 5 sekundės. Vienas pats, Luisas atšokė, 2 taškai. 2 taškai, Luisas. Viso šio sezono metu. Jo taškai didina Uteniškių persvarą, Šarūnas Beniušis perima kamuolį ir suteikia šeimininkam dar vieną šansą, kurį Ryanas Tayloras realizuoja geimu iš viršaus ir Mindaugas Brazys prašo vandens pertraukėlės prabėgus vos 76 sekundėm, kurių metu Utena veržiasi į priekį 6. Tie du taigus tolimi metimai labai padėjo Gargždams nepaleisti rungtynį jau nuo pat pirmųjų minučių, kaip skirsto kamuolį Jaylenas Scottas. Va čia tai jo. Ir vėl atrodo galėjo pats. Likus vienai minutė iki trečio kelnio pabaigos, Žalgirio fanai prabudo. Martynas Sarlauskas! Žalgirio fanai neprabudo iš košmaro. Dabar ir Žagaras, ir Kariniauskas ant parketo įžaidinėjo kamuolį Kariniauską. Oi, koks Kariniausko perdavimas. Vaidas mėgaujasi žaidimu. Žiūrime dar kartą. Na, fantastinis perdavimas.